Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė visiems ženklams, bet ne zodiako. O ženklams pagal kinietišką, pagal kinų kalendorių. Taigi, mėly mano žiūrovai, kanalo svečiai ir prenumeratoriai, sveikinu jūs su švente, su naujaisiais metais vėl, su 4721 drakono metais. Taigi, kiniški naujieji metai artėja. Žalio medinio drakono metai prasidės vasario 10 dieną. Mes visi pasidalinsim į 12 dalių, bet kaip minėjau, ne į vandenį mergelės ir stiklės, bet į žiūrkę, triušį, tigrą, šunį, drakoną. Tikiuosi, jūs žinote, kokiais jūs metais gimėte ir turbūt žinote, kad tie metai būna kas 12 metų jūsų gyvenime. Taigi, kai jūs gimėte, po to, kai jums 12, kai jums 24, kai jums 36, kai jums 48, kai jums 60, kai jums 72, kai jums 84, kai jums 96, kai jums 108, kai jums 120. Kaip manot? Ar gerai aš čia užmaniau? Ties kur norėtumėt sustoti? Ar jums užtektų 96, 108, o gal vis dėlto yra tarp mano žiūrovų ambicingų žmonių, kurie ruošiasi gyventi 120 metų. Ir kai jums bus 120, švęsite savo metus, savo gimimo metus pagal kinų kalendorių. Aš jums visiems žinoma linkiu, visiems linkiu stiprios sveikatos, ilgų gyvenimo metų. Kinų naujieji metai būna ne nuo sausio pirmos dienos, kaip būna, kad daugelis na, galvoja arba tiesiog negalvoja. Ir kai yra nauji metai kalendoriniai pas mus, sveikina, jau daug sveikinimų turbūt gavote per naujosius metus kalendorinius, kad sveikinu su 2024 drakono metais. Tai dabar jau nuo 10 vasario jau galėsit drąsiai visiems rašyti ir sveikinti su drakono metais. Kinų nauji metai ateina visada per antrąją jaunatį po žiemos saulėgrįžos. Tai būna gruodžio 21 dieną per jolę. Štai, čia aš turiu raganiškų šabašų ratą. Vat kai jolę aš darau, per jolę darau jums nemokamą irgi ritualą šabašą. Tai yra diena, kai saulė, reiškia, viršutinės kulminacijos metu pasiekia minimalų aukštį, minimalų virš horizonto. Ir štai 10 dieną dabar jau ir bus pilnatis. Dar vieną progą jūs turėsit nemiegoti ir galbūt valgyti olivijė su tortu iš vienos lėkštės ir šią progą užmanyti norą. Taigi pasikapstykit savyje ir suraskit norą. Kažkur jisai ten mėtosi turbūt pas jūs. Ištraukit jį. Pradėsiu, žinot, žiūrėti šiandien nuo metų šeimininko. Tai yra nuo drakono. Nuo drakono. Eiliškumas bus toks. Drakonas, gyvatė, arklys, ožka. Toliau beždžionė, gaidys, šuo, kiaulė.
Ir. Užstrigo, palaukit, kažkur esu užsirašęs. Aha, aba. Žiūrkė, jautis, tigras, zuikis. Va, kad nesusimaišyčiau eiliškume. Nes netaip dažnai darau. Reiškia, pagal kinų horoskopą. Ir, kaip sakiau, pradėsiu nuo šeimininko drakono. Ką galiu pasakyti apie drakoną? Aš galiu pasakyti tik vieną. Jis man įdomus, kodėl? Todėl, kad visi kinietiški ženklai, visi gyvūnai yra realiai egzistuojantis, o drakono realiai nėra. Jisai vienintelis, kurio realiai nėra. Na, aš, pavyzdžiui, turiu tik vieną paaiškinimą. Kai sugalvojo šį kinų kalendorių, tai ko gero drakonai buvo. Kaip jūs manot? Kaip manot, kurią reptiliją žmonės vadino drakonu? Ir turbūt žmonės gimė drakono metais yra neįprasti, neįprasti tokie pasakiški veikėjai. Ir ta proga aš imsiu limituoto leidimo savo mylimiausias taro kortas, ant kurių užrašyta memento mori, atmink, kad mirsi. Ir matot, kaukulės mano tematika, žinoma. Ir nebereikalo, aš čia sakiau, gyvenkit ir sulaukit kuo daugiau, kas 12 metų savo kinietiškų metų, iki 120 linkiu. O gal kas norit ir ilgiau, tai jau bus 132, o gal per daug. Taigi, The Bohemian Gothic. Tarot, limituoto leidimo kortas. Pas mane yra 194 numeris. Įsigyti jų, aišku, nebegalite. Jos jau yra išpirktos, nebent kokia nors iš perpardavinėtojų 5-gubą kainą. Taigi tokios didelės, gigantiškos, ne? Nuostabios, didelės, gražios. Ir pasidabruotos kortos. Nugarėlė štai tokia. Ir pradedame žiūrėti, kaip aš ir sakiau, tokiu eiliškumu. Žiūrėsiu ką? Žiūrėsiu kiekvienam, koks jūs būsite tais metais. Koks jūs būsite iki kitų kiniškų naujų metų. Pradedam nuo drakono. Drakonas, koks jūs būsit? Šventiškai labai nusiteikęs. Korta jums pasitaikė labai puiki. Jūs būsit ne vienas komandoj. Bendrausite su tais žmonėmis, kuriuos mylit, kurie jums svarbus. Kažką švesit, kažkokius pasiekimus turėsite. Visada turėsite pagalbą. Visada turėsit su kuo pasišnekėti, visada turėsite, kas jūs paremtų. Turi šventišką palyginus kortą su kitomis kortomis toje kaladėje. Tai yra geros nuotaikos korta. Tai yra vilčių korta. Tai yra pasiekimų. Jūs būsite kaip ne vienais metais, mėly drakonai, nusiteikę gerai. Jums seksis. Jūs turėsite dėl ko ir už ką pakelti šampano taurę. Ir bus šalia žmonės, kurie džiaugsis už jūsų pasiekimus. Štai taip. Tokie jūs būsite ateinančiais metais. Gyvatė.
Gyvatės, kokios būsit jūs, gyvatės? Gyvatės būsite, mielaširdingos. Užjausite tuos, kuriems reikia pagalbos. Gyvatės, vienos gyvatės būsite tuos, kuriuos ieškosite pagalbos ir ją rasite. Rasite duris, kur ji jums priims ir tas duris jums atidarys. Taip pat gyvatės saugosit savo sveikatą. Ir kitos gyvatės būsit tos, iš kurių kas nors nuolat šiais metais prašys pagalbos, prašys patarimo, prašys palaikymo, prašys užtarimo. Taigi, galima sakyti, kad tokie lūžio metai nusimato gyvatėms. Ir svarbiausia, mielos gyvatės, svarbiausia, saugokit pinigus ir saugokit sveikatą. Toliau pereinu pažiūrėti, kas laukia arklio. Taigi, kas gimė arklio metais? Kokie būsite, mėly arkliai? O, jums ir iškrito raitelis. Jums ir žirgas štai. Taurės, taurių riteris, labai malonus riteris. Matyt, bus kelionių, bus judėjimo, net ne tik darbo. Bus romantiškų santykių, bus pasiūlymų, bus gerų pažinčių, bus smagios nuotaikos. Nebereikalo kažkokią laimėtą taurę čia riteris nešasi rankos, ar ne? Pažintis, bendravimas, judėjimas, kelionė, malonus pirkiniai, malonus pašnekesiai. Žodžiu, emocingai jausitės tikrai gerai ir būsite judesyje. Su tuo aš jūs ir sveikinu. Dabar kas gimėte ožkos metais? Kas jūsų laukia gimė ožkos metais? O, kaip neblogai, matyti ilsėsitės. Žiūrėkit, pagaliau mielos ožkos ras progą atsipūsti, sustoti, pagalvoti, pamedituoti. Gal iš kažkur atsijungsite, gal iš kažkokių sunkių darbų pagaliau nutolsite, gal atsijungsit nuo žmonių, kurie ėmė jūsų energiją. Taigi, ožkai laukia kažkokia pauzė šiais metais. Taip, kad ir patarimas ožkoms. Jeigu tik turit progą pailsėti, pabūti, ramiai pabūti, vieni pabūti, pabūkit. Nes matot, šita korta tokia yra, kad jinai ir įspėjimą jums pasakys tuoj. O jinai sako, jeigu mielos ožkos nemokėsite pailsėti, bus tokia situacija, kad jūs ilsėsitės priverstinai. Pavyzdžiui, ligoniniai. Užuomina supratot? Manau, supratot. Todėl mylėkit, saugokit save. Dabar žiūrėsiu, kas laukia beždžionės. Beždžionė. Kokie geri beždžioniai metai. Fantastiški metai. Beždžionė būsit ir dėmesio centre, ir pinigų turėsit. Kas svajojat ir savas verslas gali beždžionėm pavykti, ir užsidirbti, ir pasipuošti, ir tiesiog, kas norit moteris plastinę operaciją pasidaryti, kas švytėti norit kaip dėvė, kas norite būti nepriklausomi žmonės. Žodžiu, beždžionėm nusimato tokie, žinot, puikus savirealizacijos metai, kai jūs galėsite tiesiog mėgautis, didžiuotis savo pasiekimais.
tikrai sėkmingi metai. Matot, beždžionė turės viską savo, kaip toj kortoj. Savas sakalas, savi gražus rūbai, pasitenkinimas, žiūrėkite, kokie papuošalai, kažkur savi namai. Kažką tokio įsigysit, ko būsit labai labai beždžionės savim, ypač savim patenkintos. Finansiniai pasiekimai jūsų laukia. Kas laukia gaidžio? Gaidžio metais gimusiems, žiūrėkite. Gaidžio metais gimusieji prieisite kažkokią tai pabaigą. Aš labai tikiuosi, kad pas jūs pasibaigs blogi dalykai. Nes korta pati iš savęs rodo, matot, prie kapo verkiančią moterį, apraudančią kažką. Bet nebūtinai, jūs galite, nebūtinai šitą kortą rodo, kad čia kažkas jums blogo gali nutikti. Bet pasisaugoti jinai liepia. Pasisaugokit. Tai nereiškia, kad jūsų laukia tokia situacija kaip kortoje. Suprantate, kad kortas yra metafora. Kad jūs galite kažką prarasti šiais metais, mėly gaidžiai. Bet jūs lygiai taip pat galite atsikratyti tokių dalykų, kurių jums būtina atsikratyti. Bet jūs niekaip neatsikratote. Ir netgi esat prie tų dalykų prisirišę, ir jeigu juos prarastumėt, net ir blogus dalykus, prie ko esat prisirišę, jūs juos lyg apraudotumėt. Tai gali būti, pavyzdžiui, toksiški santykiai, kai žmonės niekaip negali išsivaduoti iš tokių santykių ir tai atrodo, kad tai, pavyzdžiui, meilė. O iš tikrųjų tai atneša tik palengvėjimą. Tai, mėly gaidžiai, aš linkiu, kad iš jūsų gyvenimo išeitų tai, ko jūs negalit patys atsikratyti, bet susidarytų tokia situacija, kad iš jūsų gyvenimo išeitų geri, blogi dalykai, o geri dalykai. Čia yra aušra. Suprantate? Toje kortoje yra taip. Blogiau būti nebegali, toliau bus tik gerai. O jeigu jūs dabar šiame taške esat kokioj nors vakritiniai toj kortoj, toj situacijoj, tai blogiau būti nebegali, nes toliau viskas aušta, šviesa ateina į jūsų gyvenimą. Tai va, mėly gaidžiai, galite kažką prarasti, bet po to ateis į jūsų gyvenimą šviesa. Būkit pasirengę tokiam išbandymui. Tie, kas gimė šuns metais. Tie, kas gimė šuns metais, jums darys įtaką galimai kažkokia tai moteris. Moteris labai rimta, protinga, karinga, galinti duoti be galo gerų patarimų. Bet kadangi mes šiandien šnekame apie tai, kokie būsit jūs, tai greičiausiai, mėly šuns ženklo atstovai, jūs būsite tokie. Jūs būsite šaltesni, abejingesni, samojingesni, logiškesni, ieškosit kažkur žinių sau naudingų. Ir elgsitės taip, kaip naudingiau jums. Korta nėra bloga, jinai galbūt yra blogesnė aplinkiniams, kad jūs būsite šaltesni ir labiau apskaičiuoti negu iki šiol. Bet jums patiems tai bus tik į naudą. Taigi linkiu sėkmės žinių ir išminties šunims. Šuns, kaip čia pasakyti, gimusiems šuns metais. Va tai bus gražiau. Kas laukia kiaulės? Tie, kas gimė kiaulės metais. O,
taip žadėjau sakyti, kiaulė protingas gyvūnas ir iš karto iškrito tokia korta, kurioje viena iš reikšmių labai stipri yra mokslai, mokytojas, pamokslai. Čia šventikas krenta. Tie, kas gimė kiaulės metais, ieškosit žinių, išminties, busit labai išmintingi ir gal ir kitiems duosit labai daug gerų patarimų. Gal užsiimsite mokymais, apmokymais, o gal ne tik imsit patį žinias, bet tas žinias skleisit, busit kaip mokytojai. Kas gali blogai būti? Galite užsiimti pamokslavimais, ko žinoma aplinkiniai žmonės nemėgsta. Taip pat čia yra tradicijų korta. Laikysitės tradicijų, galbūt pergalvosite netgi savo įsitikinimus, apie savo dievus pagalvosit, apie religiją. Korta pakankamai aukštą statusą turi ir sako, kad šiais metais kuo puikiausiai per mokslą, per mokslą pasiekti galite karjerinių aukštumų. Taip kad geri metai mokytis, mokytis ir siekti. Keliauju prie žiurkės. Kas esat gimę žiurkės metais? Kas gimė žiurkės metais? Kažkodėl tai nusimato tokia meilės istorija moterims, romantiški santykiai, nes taurių karalius krenta. Matyt, bus gražios pažintys, daug emocijų gerų, įsimylėjimas, ryšiai, pokalbiai. Taigi, moterims darys įtaką vyriškis. O vyriškiams, kurie gimė kiaulės metais, tai būsite tokie galantiški, romantiški labai, trauksit moteris. Šių korta pakankamai maloni ir daug gerų emocijų žadanti. Bet moterims truputėlį įspėjimas, kad galite prie tokio vyriškio labai labai prisirišti. Emocionaliai prisirišti. Jeigu tai jūsų psichologas, draugas, tai tvarkoj, labai gerai. Bet jeigu tai mylimasis, tai moterims reikia būti atidžioms, nes labai greit įsimylėsite ir to žmogaus paleisti nebegalėsite. Tai va, toks įspėjimas. Gimusiems, ypač moterims, žiurkės metais. Pereinu prie jaučio. Kas laukia jaučio metais gimusių? Jaučio metais gimę labai greit kažkur judės, kažką darys, bus sąmojingi, protingi, atkaklus, sieks savo tikslų, bet įspėjimas yra nereiktų pulti stačią galvą, kad tos galvos nenusisuktumėt. Nu, aišku, aš perkelti neprasme. Reikia apgalvoti, nes kur skubėsite, kažkur kažko neapsižiūrėsite. Galit būti tokie išsiblaškę, greičio mėgėjai, kad baudų negautumėt. Irgi čia apie tai korta yra. Taip pat norėsis su kažkuo jaučiams konfrontuoti, diskutuoti ir įrodinėti savo tiesą. Jaučio metais gimusieji šiais metais ne už ką nepasiduos ir ne už ką neužleis savo pozicijų niekam. Štai tokie jūs būsite. Kas gimėte tigro metais? Tigrai. Na, vyriškiai, kas be ko, būsite be galo aktyvus. Kažkur vyksit, judėsit. Gal automobilio reikalai labai irgi svarbus. Taip pat būsit seksualiai labai aktyvus. Pažinčių turėsite romantiškų, tokių smagių, gal net tokių vienadienių.
O moterims, kas esat gimusios tigro metais, moterims gali būti labai smagi pažintis su tokiu vyriškiu. Jeigu jums pažintis neaktualios, tada metai labai aktyvus ir šalia jūsų bus aktyvus labai žmonės. Labai energingi ir aktyvus žmonės. Bendravimas, darbai, karjera, kelionės. Žodžiu, tokie metai su judesiu ir busit ne vieni ir įtaką darys energingi, aktyvus žmonės, kurie jūs taip pat uždegs veiklai. Ir paskutinis tai zuikio metai, triušio zuikio. Kas laukia? Žiūrėkit, tie, kas gimė triušio metais, tai šiais metais užsiims žaizdų gydymu ir mėgins pamiršti senas nuoskaudas. Kaip įspėjimas yra nesivelti iki viršus, nekelti į paviršių senų kokių nors istorijų nemalonių ir sos nepakliūkite į kokius nors meilės trikampius. Tie, kas gimė triušio zuikio metais. Taip kad, kas nori pamiršti tai, kas buvo bloga, tai šiais metais jums puikiai pavyks tai padaryti. O kaip patarimas, venkit bendrauti su žmonėmis, kurie jūs skaudina. Tiesiog tai yra metai, kai jums reikia nuo tokių žmonių atsiriboti ir jūs turite padaryti viską, kad jums tai pavyktų. Štai tokia buvo prognozė pagal kinų kalendorių. Komentuokite, lauksiu jūsų žinučių, kokiais metais esat gimę, kaip jūs gyvenat, kiek metų žadat gyventi, kas esat drakonai, ko tikitės iš šių metų ir taip toliau. Palaikykim ryšį, dėkoju, kad komentuojat, dėkit patiktukus, man bus malonu, apkabinu. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.